labas vakaras. Smagu pradėti sezoną su pergalė. Smagu, kad tiek žiūrovų susirinko, tikrai nesitikėjom. Bet sakysim, aišku, turbūt blogas oras biškai paėda. Žaidimu nesam labai patenkinti. Pirmoji pusė iš viso buvo, aš galvoju, labai bloga. Antroji pusė kažkiek geriau, bent jau nepridarėm tiek klaidų, su keturiom klaidom žaisti antrą pusę visai normalu, visai smagu, o pirma pusė tikrai buvo, aš čia galvoju, mum gal kažkiek tai startinis jaudulys pakišo koją ir gal žaidėjai tikrai tokie vis tiek pirmą sykį žaidi prieš savo fanus, pusę komandos naujos, gal kažkiek tai šitas mus, kaip sakant, pakišo koją, bet nesinori labai daug pasiaiškinimų ieškoti, pirma pusė buvo labai bloga. Šiandien Laurynas Birutis buvo prie komandos, tiesa, be sportinės aprangos, čia buvo jūsų sprendimas ar kažkokios? Ne, nu kaip sprendimas, su keliu problemų turi. Rokas Jokubaitis nemažai žaidybinio laiko gavo šiandien, kaip vertinat jo žaidimą ir vadovavimą komandai? Nieko, visai normaliai, čia, žinote, jauni žaidėjai irgi jiem labai sunku. Pirmos rungtynės sezono, vėlgi sakau, nėra lengva žaisti. Tų pirmųjų rungtynių vis tiek jaučiasi ritmo stoka, norisi jiem pasirodyti visiems gerai, bet kartais išeina geriau, kartais blogiau, svarbiausia, kad stengtųsi. Ar apie Roką Jokubaitį, ar jūs registravimas Eurolygos? Nesam priėmę sprendimą šiai dienai dar. Apie pasiruošimą norėjau paklausti, rungtynėms su Pasvaliu, atrodo visiškai nebuvo turbūt jokių video mediškinės, kaip sekėsi ruoštis ir kaip reikėjo ruoštis tokiom sąlygom? Vienas rungtynės turėjom, iš jų įspūdį labai buvo sunku susidaryti. Vėlgi, žinote, vis laiką yra svarbiausia žiūrėti save, tai už tai mes nelabai patenkinti esam, sakysim, ypač pirmąją pusę, nes 13 klaidų, aibė blogų sprendimų. Bet sakau, daug pasiaiškinimų neieškosiu, bet pirmos rungtynės jos visą laiką būna specifinės. Jas reikia laimėti ir eiti dirbti. Šis metais dabar matome ir draugiškas, ir šiandien kad Brennanas bėga į greitas atakas, kad užbaiginėjo ir pernai tikrai to... Brennanas? Brennanas, taip. Pernai tikrai to nesimatė, tai bus tai, ką šiemet daugiau leisti nėra. Ne, nu Brennanas visą laiką jisai pasižymėjo begalinę energiją. Jisai yra vienas iš tų žmonių, kurį reikia stabdyti. Šiais metais dar tokių mes gavom ir Marius, ir Tomas, tokie irgi. Jos tikrai reikia stabdyti, jie ant tiek daug turi energijos, nori viską padaryti, nori visur padėti, visur taip, kad pamiršta kartais taisyklės. Bet čia, manau, yra labai gera problema treneriui. Manau, kad su laiku jie supras, kur jie gali rizikuoti, kur jie gali vėlgi paleisti tą savo begalinę energiją, o kur jiem reikia biškai apsiraminti. Pirmas 15 minučių atrodo, kad gynėjų gali trūksta aštrumo ir drąsos. Ką jūs pasakėte, kokius taktinius sprendimus atlikote? Aš nemanau, kad jiem pirmą pusę trūko drąsumo ir aštrumo. Manau, kad atvirkščiai, jiem pritrūko šalto proto, nes tą rodo 13 klaidų, tą rodo ėjimas, sakysim, su kamuliu ne pagal mūsų sistemą. Manau, kad galbūt irgi vis tiek žmonės tie jaučia tą tikrai tokį jaudulį pirmų rungtynių ir aišku, kažką norisi pasakyti, bet galų gale jie turi susitvarkyti su tuo. Ir gal per pertrauką truputį apsiramino, gal jau pajauti daugiau areną žiūrovus ir komandą, ką irgi užtrunka laiko žmonės ir antra pusė buvo geresnė. Apie papildymą, ar galima artimiausiai metu kažkokiu tai naujienu sulaukti? Žinote, papildymas gali būti rytoj, gali būti už 3-4 savaičių. Nelabai ką galiu atsakyti. Vėlgi turim savų žmonės, kuriuos sekam ir manau, kad situacija nesikeičia nuo to, ką mes jums sakėm, sakysim, savaitės bėgį. Rungtynių metu nemažai Tiek iš kūno salelio patikėt Sabeckiui, kaip vertinat jo pasirodymą? Irgi sunku pereiti, sakysim, tikrai visai nauja sistema. Jo šuoliai yra įspūdingi, tikrai prieš 2 metus dar žaidė antro lygo ar kažkur ir nesitikim mes kažkokius tai didžiulės, sakysim, pagalbos taškų ar tai ten restuvų perdavimų.
Svarbiausia, žmogus turi išeiti, žinoti, kokia jo yra rolė ir ką daryti. Jisai stengiasi, dirba nuostabiai, tikrai labai geras vaikinas yra ir tikiuosi, kad jisai eis į priekį.